Nerimaujate dėl pokyčių? Galvojate, kaip sutaupyti? Su Baltikum tai paprasta. Sumokėkite už Baltikum paslaugos avansu, už kiekvieną mėnesį suteiksime jums nuolaidą. O jūs negausite jokių sąskaitų. Ir Baltikum paslaugomis net iki 2 metų naudositės pigiau. Sumokėkite dabar ir būkite ramūs dėl ateities. Baltikum, jei norisi pigiau. Spalio 27-osios pirmadienio laidoje. Atžalyno gimnazijai 70. Gyventojams ir įmonėms daugiau laiko sumokėti žemės mokestį. Nevėžys nusileido prie Niškiams. 1944 metais Kėdainiuose buvo įkurta Mergaičių gimnazija. Nueitas ilgas kelias. Mokykla keitėsi, tapo antrąją vidurinę, Atžalyno vidurinę mokyklą, o šiandien Atžalyno gimnazija, kurioje mokosi 702 moksleiviai, dirba beveik 100 pedagogų. Žinoma, mes atsiminam tuos metus, kada čia dirbam, kiekvienas iš mokytojų, kiekvienas iš mokinių galbūt, kada jisai mokėsi, gal, kai vadinosi antroji vidurinė mokykla, kai dabar, va, kurie mokosi kaip Atžalyno gimnazija, kaip Atžalyno vidurinė mokykla prieš tai. Aišku, tie metai kiekvienam yra įsimintini kažkuo. Nu, o šiandien mes džiaugiamės, kad turim vaikų pakankamai daug, 702 rugsėjo 1 dieną buvo. Žinoma, anksčiau buvo šiek tiek daugiau, 1259 mes maksimaliai turėjome. Tai iš ties gimnazija sumažėjo, bet jinai sumažėjo ne dėl kažkokių tai, nu, sakykim, mūsų darbo trūkumų, bet tai yra dėl reformų. Aš džiaugiuosi, kad mes pakankamai aukštai esam vertinami kokybės prasme. Mūsų vaikai iš ties yra pasiekę labai labai aukštų laimėjimų. Aš jau nevardinsiu, bet jau tie visi metų per metus reiškia apdovanojimai gabių vaikų, tai sako, kad iš ties mūsų vaikai tikrai yra labai gerai pasiruošę ir paruošti. Taip pat labai gerai išlaiko ir egzaminus dauguma vaikų. Sportinių pasiekimų, meninių pasiekimų turim labai daug. Kad, man atrodo, mūsų gimnazija siekdama to tikslo, tai yra kokybės tikslo, tai tikrai jį pasiekė. Net 14 metų mokyklai vadovavo Romualdas Lengvinas. Aš turiu rankose 67 metais darytą nuotrauką. Tada aš pradėjau dirbti toj mokykloje. Ir dabar aš žiūriu į tos žmonės, kurie toj nuotraukoje yra. Esu tikras, kad jų čia ne vieno nėra jau toj mokyklo. Bet matau pavardes, kurie buvo ypatingai kūrybingi, ypatingai išradingi, ypatingai racionalūs, ypatingai geri, pasišventę pedagogai. Ir va, man atrodo, kad ta tradicija, va šita tradicija, anie žmonės išnyko jau kaip dūmas neblaškomas. O va, jų ta sukurta aura, sukurta ta kūrybinė dvasia iki šiol gyva. Tai va, mane labai labai džiugina. Kėdainiuose tikriausiai nerasime nei vienos šeimos, kurios nors vienas narys nebūtų mokęsis šioje mokykloje. Dažnai mokyklinius metus čia skaičiavo kelios kartos. Iš tiesų savo laiku tai buvo tapę vos ne pirmaisiais gyvenimo namais, nes 3 mano vaikai čia praleisdavo faktiškai visą dieną. Na ir žinoma, aš kaip mokytoja, kuri iš tiesų labai mylėjau mokyklą, mylėjau vaikus, kuriuos mokiau. Tai atvirai kalbant, man ta bendrystė su jais buvo tiesiog labai gražus mano gyvenimo etapas. Ir aš čia tikrai didesnę gyvenimo laiko dalį praleisdavau būtent joje. Čia aš kiekvieną skambutį iš savo buto lango girdėdavau, nereikia nei žadintuvo, jausdavau, kada triukšmas prasideda jau, triukšmingas judėjimas į mokyklą ir kada nutyla laikas. Iš tiesų tai mokykla man yra labai tokia svari mano gyvenimo dalis. Gyvenime sutapo, kad mūsų šeima labai artimai, sakysim, bendrauja su šia mokykla ir jinai labai užima didelę vietą mūsų gyvenime. Mama mano iki pat pensijos dirbo mokytoje. Sesuo baigė šitą mokyklą, aš baigiau šitą mokyklą, mano būtų sūnus baigė šitą mokyklą. Tai aš galvoju, kad šeimos
prasme nedaug yra šeimų, kurios taip yra susijusios su viena ta pačia mokykla. O kas mane džiugina iš tikrųjų, kad kada aš mokiausi, jinai buvo geriausia Kėdainių rajono mokykla. Šiandien Atžalyno gimnazija taip pat yra geriausia rajono mokykla. Tai reiškia, jie tą iškeltą kartelę išlaikė tiek metų, tai tikrai yra džiugu. Ir norėčiau palinkėti, kad ir toliau Atžalyno gimnazija klestėtų, kad mokytojai dirbtų tikrai nuoširdžiai, kad moksleiviai mokytųsi sąžiningai ir kad lydėtų jo sėkmė. Mokykla tobulėja, gerėja ugdymo kokybė, renovuota gimnazija, puikios mokymo priemonės. Bet svarbiausia, mokiniams čia mokytis gera. Iš tikrųjų, va dabar ir supranti, kaip įdomu buvo, kai lieka labai mažai laiko. Kaip banaliai bent skambėtų antrieji namai, iš tikrųjų, čia yra mano draugai, mano mokytojai, mano didžioji dalis veiklos, tai man tai yra antrieji namai. O dėkingas esu visiems mokytojams, kurie kada nors, ko nors mane mokė. Kauno apskrities valstybinė mokesčių inspekcija informuoja, jog žemės mokestį jo savininkai turi sumokėti iki šių metų lapkričio 17 dienos. Nors deklaracijas mokėtojams valstybinė mokesčių inspekcija turi pateikti iki lapkričio 3 dienos, jau dabar mano valstybinė mokesčių inspekcija sistemoje vartotojai randa mokėtinas mokesčio sumas. Elektroninio deklaravimo sistemoje pradėtos publikuoti deklaracijos, kuriuose gyventojai bei įmonės ras išsamią informaciją apie jų valdomus sklypus, pritaikytą savivaldybės nustatytą žemės mokesčio tarifą bei kitą informaciją. Žemės savininkus, kurie dar nėra elektroninio deklaravimo sistemos vartotojai, popierinės deklaracijos artimiausių metų pasieks klasikiniu paštu. Kauno apskrities valstybinės mokesčių inspekcijos duomenimis šiemet žemės mokesčio mokėtojai Kauno apskrities savivaldybių biudžetus turėtų sumokėti apie 13,5 milijonų litų žemės mokesčio. Į Kėdainių rajono savivaldybės biudžetą žemės mokesčio mokėtojai turėtų sumokėti apie 1,5 milijono litų. Iš viso rajone yra arti 18 tūkstančių žemės mokesčio mokėtojų, iš kurių didžioji dalis fiziniai asmenys. Jų yra per 17,5 tūkstančio. Šiemet valstybinė mokesčių inspekcija Kėdainių rajone taip pat apskaičiavo žemės mokestį 470 apleistų nenaudojamų sklypų. Iš jų 73 sklypams pagal papildomai Kėdainių rajono savivaldybės pateiktus padidintus tarifus. Iš viso už apleistą žemę Kėdainių rajone mokesčių mokėtojai turės sumokėti per 39 tūkstančius litų žemės mokesčio. Atkreipiame dėmesį, jog žemės mokesčių mokėtojai pateikiamoje deklaracijoje nurodytas mokesčių specialistas ir pateikti jo kontaktai. Valstybinės mokesčių inspekcijos atstovas mokesčių mokėtojai pageidaujant galės išaiškinti, kaip susigražinti žemės mokesčio permoką, permokos ar nepriemokos atsiradimo priežastis. Žemės mokestį galima sumokėti ne tik bankuose, bet ir pašto skyriuose, perlo terminaluose, spaudos kioskuose, kitose mokėjimos priimančiose įstaigose. Mokesčių mokėtojas informaciją apie mokėtiną žemės mokestį gali sužinoti mokesčių informacijos centro trumpuoju telefonu 1882. Taip pat gali kreiptis į mokesčių specialistą, kurio kontaktai pateikti žemės mokesčio deklaracijoje. Daugiau informacijos žemės mokesčio klausimais galima rasti apsilankius valstybinės mokesčių inspekcijos interneto svetainėje. Rungtynės su Prienais Nevėžio krepšininkai pradėjo spurtu 7-3, tačiau svečiai jau pirmojo kėlinio viduryje perėmė iniciatyvą į savo rankas. Antrasis kėlinys vėl prasidėjo Kėdainiečių pelnytais taškais, bet Prieniškė sugebėjo atitrūkti ir į didžiąją pertrauką Nevėžis ilsėtis išėjo turėdamas 14 taškų deficitą, kuris antroje varžybų dalyje dėja nemažėjo. Susitikimas baigėsi rezultatu 64-78. Rezultatyviausiai Kėdainių komandoje rungtyniavo 19 taškų surinkęs Šarūnas Kulevičius ir 17 taškų įmetęs Vaidotas Volkus. Rezultatas neigiamas, tai nuotaikos nekokios iš tikrųjų. Laikus pataikymas tiek iš baudų, tiek iš tritaškių. Daugiau viskas kaip ir apylygė, tik tai tas. Užleidom daug kamuolių, nors tikrai ruošėmės varžybom, bet neįvykdėm planą. Labai, labai blankiai atrodė. Latvijoje atrodėm labai blankiai, ten suprantu, kelionė, ten galima sakyti ant tas, bet namuose taip negalime lošti tiesiog. Jeigu trūksta tokio susižaidimo, tai reiškia, trūksta laiko, trūksta pamokų. Pareikiau, prareikiau visą balsą, kas spaudžiam, bet taip jau gavosi gal. Jie sumetė tokios paprastus lengvus taškelius, kurių mes neįmetėm. Mes prametėm iš pokrepšio
kai jie baudavo 4 ar 5 taškus berods, mes tų 2 taškų neįmetėm. Baudas prametėm. Po 2 kelinių buvo 16-6, 10 baudų prametė. Tai būtume sumetę tos iš pokrepšio, kur baudavo, tos lengvus tikrai atrodo, kad nu niekas nebetrūdo, tiesiog užsibaigė ir viskas. Bet tu neįmetėm, baudų neįmetėm ir gausias toksai atotrūkis. O jie tiesiog užbėgo iš mūsų klaidų ir baigės. Kalbėsim, tvarkysimės. Nu, kitaip nieko nebus, kitaip negalim iš tikrųjų. Nes šiandien iš tikrųjų nusulošėm tiek, kiek lošėm, galimas gyvenas prasčiausių varžybų. Suprašiau, ten būtų buvę tenais Neptūnas, Dzūkija, dar kažkas, bet sulošėm su savo konkurentais, nu, iš tikrųjų... Nesmagu labai. Kitas rungtynes Nevėžis žais spalio 28 dieną, antradienį, kuomet Baltijos krepšinio lygos susitikime namuose priims Raplo Stycio komandą iš Estijos. Antradienio rinkos aikštėje rasite karštas aktualijas apie pirmadienį Jonavos rajone įvykusį skaudų eismo įvykį, kuris nusinešė vienos mūsų rajono teisėjos gyvybę. Įtariama, kad kaltininkas jos kolega. Dėl šios nelaimės sutriko Kėdainių rajono apylinkės teismo darbas. Šiomis dienomis nutiko ir dar viena nelaimė. Daugiavaikė šeimos namų šlapaviršyje prarijo liepsnos. Greta šių skaudžių įvykių publikuojamos ir kitos. Daug geresnės naujienos apie plečiamas Daškonių kapines, ūkininkų kišenės pildančius europinius pinigus, prasidėjusi rudeninį miškų atsodinimą. Laikrašio priedas gyvenimo margas šįkart skirtas vienintelė Kėdainiuose autobusą vairuojančiai moteriai, Ažalino gimnazijos 70 metų jubiliejui ir šventoms kalėdoms besiruošiančiai Nociūnų mūlinyčiai. Šiame numeryje rasite ir kitą naudingą informaciją – apie visą parą veikiančią Narbuto veterinarijos kliniką, taip pat ko vienišos moterys turėtų saugotis interneto platybėse. Skaitykite didžiausio tiražo spalvotą rajono laikraštį rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinosite pirmieji. Spalio 30-ąją, 17 val. Daugiakultūrėme centre Kėdainių krašto dailės draugijos kūrybinių darbų parodos skirtos Kristijono Donelaičio jubiliejiniams metams paminėti atidarymas. Lapkričio 8 dieną 16 val. Daugiakultūrėme centre koncertas Lenkijos nepriklausomybės dienai paminėti. Dalyvauja folklorinis ansamblis iš Lenkijos, dainų ir šokio ansamblis iš Šalčininkų. Renginys nemokamas. Kėdainių Švento Jurgio bažnyčioje lapkričio 1 dieną šeštadienį visų šventųjų dieną šventos mišios 9, 10 ir 12 valandomis. 13 valandą gedulinga procesija užmirusius iš Švento Jurgio bažnyčios į Kauno gatvės kapus. 13 valandų 30 minučių šventos mišios užmirusius Kauno gatvės kapuose prie tremtinių paminklo ir poezijos valandėlė vėjų pagairiai uždekim žvakute. Lapkričio 2 dieną sekmadienį vėlinių dieną šventos mišios 9, 10 ir 12 valandomis. Kėdainių kultūros centro renginiai. Lapkričio 2 dieną 16 valandą Kėdainių evangelikų reformatų bažnyčioje vakaras mirusiems menininkams atminti. Lapkričio 13 dieną 12 valandą Lietuvos neįgaliųjų draugijos mėgėjų meno kolektyvų šventė Vilties paukštė. Lapkričio 15 dieną Akademijos kultūros centre 14 valandą Kėdainių kultūros centro liaudiškos muzikos kapelos vilainiai 40 metų kūrybinės veiklos sukakties šventė. Programoje kapelos vilainiai koncertas, kompaktinės plokštelės Kol mes visi pristatymas. Svečių muzikiniai sveikinimai koncertuos Šakių rajono Lukšių kultūros centro Ziplių dvaro kapela, kapela Šeduvos Bernai, Pasvalio kultūros centro Mikoliškio kaimo kapela Apinėlis, Radviliškio kultūros centro liaudiškos muzikos kapela Radvyje, Kauno rajono Babtų kultūros centro kapela Šventupis, šventės vedėjai Loreta Sungailienė ir Stanislovas Kavaliauskas. Šis nemokamas renginys dovana kiekvienam jūsų. Švęskime kartu. Renovuotas ir erdvus Akademijos kultūros centras svetingai sutiks ir sutalpins visus atvykstančius. To mūsų šalis dar nematė. Lietuva užkariauja neregėtą Afrikos liūtų karalystę. Programoje net 10 Afrikos liūtų. Artistai iš Kinijos, Latvijos, Rusijos ir Ukrainos. Jūs turite tai pamatyti. Aš galvoju gamta. Tai grandinė gyva, svarbi kiekviena grandis, augalas, paukštė, žuvis. Jau nuo lapkričio 8 dienos aplinkosauginės kampanijos Aš galvoju koncertinis turas 4 miesto arenose. Pirkdami bilietus į koncertus tiesiogiai prisidėsite prie aplinkosauginių projektų įgyvendinimo.
Radio Centras pristato Picasso albumą Muzika mylėtis. Populiariausios dainos ir papildomi kūriniai naujajame grupės albume. Picasso Muzika mylėtis. Gerai skamba garsiai ir tyliai.